Projektą remia Lietuvos kultūros taryba ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Pradėkime, taip sakant, nuo pačios esmių esmės. Didžiausia iš mūsų darytų ir tebedaromų klaidų yra sėdėti pasyviai ir aimanuoti dėl prarandamo identiteto. Deja, tik sėdint ir nieko neveikiant, jis nestiprėja. Reikia keisti mąstymą, reikia keisti įpročius. Reikia pradėti veikti, kad tas identitetas stiprėtų. Atsiprašau, paaiškinkit šito žodžio prasme. Kokio žodžio? Na, to kaip ten to. Identitetas. Jo. Jis reiškia savęs priskirimą tam tikrai asmenų grupai pagal jos specifinius požymius. Labai daug to, kas sudaro mūsų tapatybę, mūsų identitetą, mes gauname kaip prigimtį ir gauname savaime. Mes nesame ir negalime būti kiti, negu tie, kurie esame iš savo prigimties. Žmogaus prigimtis ieško būti tvaria. Mes norim išlikti kitaip. Mes norim būti visą laiką tokie patys. Mes save apčiopiame kaip esantis laike ir erdvėje, kaip kažkas tai tokio, mums suprantamo. Ir tai mes pasako, man tai yra sava ir man tai yra tapatu. Aš negaliu būti kitoks, kas 5 minutės kisti, nes tokiu būdu aš ištirpstu kaip žmogus, aš nebeturiu savęs. Lietuviški žodžiai turi šaknis su kitais žodžiais, jie ir paaiškina, tas pats, tapatus, pats sau suprantamas, reiškia visiškai išlikti savimi ir visos tos reikšmės reiškia, kad likti tuo pačiu, ko buvai. Tapatybė, aš nemanyčiau, kad tai yra geras, tinkamas žodis, nes jis dabar yra įgyjęs tokia paviršutiniška prasme, vat koks aš esu tapatus, va ir mano stilius, apranga, taipogi gali būti tapatinimas su tapatybė, kūno išvaizda, taipogi yra tapatybė, identitetas, tai yra susiję daugiau su forma. O va, savastis, mentalitetas, savimonė, tai čia jau daugiau susijęs su žmogaus vidumis. Vat būtent su tuo tikruoju lietuviškumu, ne paviršutiniu, bet va išoriškiniu lietuviškumu, kurį mes paveldėmės, įgyjame kartu su motinos pienu ir krauju. Kai aš buvau jau Turkijoje ir kai manęs klausė, kas tai yra lietuviai, turėjau apibendrinti ir pagalvoti iš savo patirties, suformuluoti galbūt, kad būtų žmonėms aiškiau, kas tai yra. Tai kokie yra lietuviai, būdama kartu viduj ir žiūrėdama truputėlį iš šono. Na, visų pirma, tai iš tikrųjų yra darbštų žmonės, yra draugiški žmonės, atsakingi, žmonės, kuriais galima pasikliauti. Viena savybė, kuri ypač krenta į akis, tai yra ypatingas estetinis jausmas. Toks grožio suvokimas. Daug žmonių mėgsta visokius psichologinius testus, kad nustatytų, kas aš toks esu. Perskaičiau kryžiukus, paukščiukus susidėjo ir jau žinau, koks esu. Nu, suprantam, kad tai juokinga. Tas lietuvis, jis toks yra sėslus, tai yra sėslumo etalonas. Kaip Vaižgantas rašė, kad lietuvis, kur radosi, ten ir glūdi. Radosi ir glūdi. Ir va, jų kultūra yra tokia mažai pavidalų, mažai formos, nėra didingų rūmų, šventiklų. Na, ir istorikai, archeologai ten nedėvolio, ten molio šukelės, ten nieko kito daugiau ypatingo ir neranda. Ir todėl iš pradžių taip ir buvo manoma, kad tai yra tautos, kurios apskritai neturėjusios kultūros. Turėjo kultūrą, bet tai buvo vidinė, etinė kultūra, ne išorinė, ne formos kultūra, bet būtent vidinė, etinė kultūra. Šiaip pas lietuvis buvo būdinga, kaip ir pas japonus, meditacija. Kur bebūtum, gali susimastyti apie savo gyvenimą, apie amžinybę, apie gyvenimo prasmę. Man labiau lietuvis rūpintojėlis, nors irgi tas tylėjimas, neišsiskleidimas, tas toks
kompleksų savyje daug turėjimas. Čia vėl aš galbūt netiksliai ne apie rūpintojėlį, kaip apie dievą sėdinti, bet kaip apie žmogiuką, kuris visą laiką toks vaparimęs ir neišskleidžiantis savęs, nesididžiuojantis savo lietuviškumu, savo tapatumu. O mes tučto jau pradedame įmanuoti, dėjuoti, plakti save, kitus. Va šitą saviplaką, reikia ar nereikia, nu jį negali ugdyti meilės savo tautai ir savo tėvinė ir savo darbams. Vadinasi, kažkokių tai pozityvių momentų reikia. Dieve šventas, koks liūdnas kraštas, aplinkui vien verkiantys žmonės. Bet dar prieš atvykdami į mūsų liūdną kraštą, svečiai iš Europos turi susitikti su verkiančiais lietuviais. Lėktuve jos turi pasitikti raudančias stiuardesės. Kofinti! Ir jie turi išgirsti prikimusi lėktuvo kapitono balsą. Išsikerti tokį. Apglėtų velkom jų atpol. This is the flight to Lithuania. Thank you for choosing our airline. I wish you a pleasant flight. Tas mūsų lietuviškumas, lietuviškas mentalitetas yra pagristas tuo, kad lietuvis visų pirma turi būti doras. Yra pats pagrindinis mūsų lietuviškumo bruožas. Kai tik tai lietuvis praranda šitą savo pagrindinį bruožą dorą, tai tada su juo gali atsitikti visai nenusakomi. Pagalvok, suprask, kas tu esi, kaip tu esi, kaip tu eini į savo namus, kaip tu sveikinėsi, kaip tu ištari pirmus žodžius, kaip tu eini per lietuvišką gamtovaizdį, per rudenį, sakysime, gražų. Ir tu būsi šitame savasties, tapatybės arba identiteto lauke. Jeigu žiūrėt pagal žodžio kilmę, identity, tai lotynų kalboje galima sakyti, kad šitas terminas kilęs iš frazės it, quod, est, ens. Tai kaip būtis yra taip čia ir dabar. Tai yra būties momentas. Tai reiškia, tapatybė daugiau galima būtų suprasti ar identiškumą, kas tuo metu reiškis. Lietuviškiausių lietuvių jaučiasi mėlynakiai geltonplaukiai ir reiškia lengva jiems tai atstovauti, tada galbūt norisi ir geltonus ilgus plaukus augintis ir barzdą. Be abejonės egzistuoja visokių asociatyvinių asociacijų, kurios yra tvirtimos per stereotipų visumą. Cepelinai, reiškia, krepšinis, Rūta Meilutytė. Pats stipriausias pasaulio žmogus lietuvis yra galbūt tai irgi žemaitis, irgi kažkaip ar ne. Ką mes labiausiai suvokiam kaip lietuviškumą, tai turbūt krepšinį. Bet visa tai yra lėkšti savo tapatumo įsivardymai. Mes tiesiog tai mėgstame. Mitus, bent dalį mitų, mes verčiame tam tikrais stereotipais. Iškeliame juos į paviršių ir paverčiame tam tikrais kaip kamuoliais žaidimo, taip metame juos į viršų. Lietuvių kalba seniausia kalba. Ji yra taip sena, bet ji nėra kokia nors seniausia. Taip, ji yra giminiška su sanskritu, bet visos indoeuropiečių kalbos tų giminysčių turi. Lietuvė turi priežodį, Dievas davė dantis duos ir duonos. Pasirodo, Indijoje taip pat tas priežodis vartojamas. Tėvas dachat. Dantas, das ir danas. Maždaug taip skamba. Struktūra ta pati. Garsai tie patys. Tai iš tikrųjų yra tas didysis turtas, kurį mes turime, tai yra mūsų ta gimtoji kalba. Ir ji, kaip matote, ji mažiausiai kinta iš visų kitų kalbų. Būti ir esėti yra visiškai skirtingas buvimas. Visiškai skirtingi veiksmažodžiai ir skirtingas buvimas. Būti tai reiškia formos. Buvimas. Esėti tai reiškia viduje. Esu ir esu. Ir vat, kai mes pamiršom tą kitą veiksmą žodį esėti ir vartojam tik tai būti, tai mes pamiršome ir kas mes esame. Žmogaus pasaulis yra dar ir tas pasaulis, kuris yra nuolat pasakojamas.
Ir mes negalime pasakoti kitaip, kaip perimdami dalį to, kas yra papasakota. Juk Lietuva ir gimė iš to projekto, kad Kudirka pradėjo šnekėti, kalbėti, Basanavičius kalbėti, kas mes esam, atsibūskite ten, taigi jūs mes tokie, čia, aiškiai, kiti savas kitas, čia mes, čia ne mes, čia Rusija, čia dar kažkas, caras, valdininkai. Taip ir atsiranda tada tas gimstas savęs suvokimas, taip. Yra etnocentristinis būvis, kada tauta susitelkia į save ir su valstybės pagalba stengiasi save išsaugoti, savo tą prigimtinę matricą ir kontaktuoti su pasauliu tiek, kiek manęs nepažeisi. Tai formuojasi vadinamieji didieji pasakojimai, kurių dalis yra legendos, mitai. Mums buvo kadaise labai svarbus mitas apie Palemoną, apie mūsų kilmę. Vilniui labai svarbus yra mitas apie Gediminą, apie vilką geležinį. Jis yra gyvas, mes jį jaučiame, jo buvimą ir pulsavimą. Mitai yra labai svarbus dalykas. Mitai ir yra pasakojimai. Ir tauta be pasakojimų yra neįsivaizduojama. Didžiulė dalis to, nu, kas sujungia žmonės, tai kažkoks naratyvas. Čia, aš manau, visam pasaulyje taip yra, kai turi naratyvą ir kai turi kažkokį bendrą būdą susikalbėti, tai taip susiformuoja kažkoks identitetas. Dabar mes gyvename tokioje mažųjų pasakojimų, mažųjų naratyvų eroje, kada istorija yra subirėjusi į daugybę raiškių, įdomių pasakojimų, pasakojančių apie vieno žmogaus gyvenimo istoriją, tarkim, 16 amžiuje gyvenusio malūnininko istoriją Italijoje. Penktadieniais visose šeimose buvo verdama makaronų sriuba su vištiena arba su jautiena ir su pupelėm. Buvo kepami kabinai, buvo kepamas kugelis, visa gatvė kvepėjo. Dar mano vaikystė sakydavo, kuriam daikte padėjai kirvį, tam daikte tau vietos tai nėra. Tu netilpsi tam daikti. Mano pirmi atsimenimai vos ne, tai ten 90-ais metais buvo tokie, nu, tokie didžiuliai mitingai prieš Baltosius rūmus, prieš kongresą, ar ten visi, nu, ten šimtai, ten gal tūkstantį žmonių su lietuvių vėliavos, ten, kad pripažintų Ameriką Lietuvos nepriklausomybė. Čia man tą švedą sakė, laukiant Niujorko oro uoste prie sienos apsaugos posto, kai mes kalbėjome apie kultūrinę skirtybę. Sako, tu ir skiriamės, kad mano pasas yra kaip brito, aš va, eisiu ir praeisiu, o tu ilgai čia stovėsi. Aš kepu duoną kartą per savaitę ar du kartą savaitę, kaip jau mano šeimyną suvalgo ją. Nu, tai yra maistas. Sveikas, jeigu iš gerų produktų, tai jis tikrai yra naudingas maistas. Bet man tai yra ir simbolis. Ir manau, kad mums, vat, lietuviam duona yra labai rimtas simbolis to, ką Dievas duoda. Istorikų gal tapau sukrėstas perskaityto žinutės Livonijos kronikų. Masinis ritualinis lietuvių moterų pasikorimas. Viename kaimėme pasikorė 50 moterų. Ir man po šiai dienai sportelis tingdo. Kaip galėjo atrodyti šitą masinio pasikorimo
pačios gėdingiausios mirties savanoriškas atlikimas kaimo akise. Tas pats mirties virsmas, kaip ten pas juos yra atpasakotas tautosakoj, kalboj, išsakytas, na, duok Dieve, numirti, bet neleisk pražūti. Mirti tai nereiškia išnykti, kitam išnykimui tai žodis buvo, na, gi pražuva. Čia po Žvelgaičio kariuomenės sutriuškinimo. Tai reiškia, buvo tokie stiprus papročiai, jeigu jau sutriuškino gėdingai, moteris prisimė tą nuodėmę arba jautė atsakomybę ir buvo ritualinis tas pasikūrimas. Tos senus papročius atrakinti, suvokti jų esmę ir labiausiai padėjo ne kas kitas, o pati kalba. Ta dėlionė nėra labai jau sudėtinga, tai žinoma bendra atmintis, bendras pasakojimas apie mūsų praeitį, dabartį ir ateities lūkesčius, bendra kalba, valstybingumo tradicija, mūsų jungianti, tam tikri papročiai, tiesą sakant, keletas segmentų, bendras kultūrinis kažkoks laukas mūsų jungiantis. Taip pat religija, tikėjimas, visi tie dalykai vienaip ar kitaip susikomponuodami ir kuria tą mūsų vidinį išskirtinumo jausmą. Žmogus sako, aš esu Mindaugas ir į tą prasmenį jis įdeda savivoką. Kas jis toks yra, kuo jis nori būti, kuo jis gali būti, koks yra gyvenimo tikslas. Senovės lietuvis retai ištardavo įvardį aš. Sakydavo, esu ūkininkas. Esu ūkininkas. O kas yra akivaizdžiai mums visiems savo? Ir tai yra visiškai akivaizdu. Kas niekados nekito per Lietuvos valstybės egzistavimo laikotarpį. Žirgo stovėjimas piestu su iškeltu kalaviju, tai yra iš tikrųjų tokio vienas iš variantų, netgi buvo vaikis, vaikytojas. Mes kalbam apie mūsų pagrindinį tautos simbolį, kuris visą laiką buvo su mumis, tai yra vytis. Tas vat santykis svarbu tarp lietuvio kaip vyčio, karžygio ant žirgo, ir lietuvio rūpintojėlio. Mūsų tautoje garbingiausias žmonių sluoksnis tai buvo stiprūs kariai. Kariai, kurie norėjo būtinai užkariauti. Na va, ginklas nuo gintis, o vokiškas krieg, tai nuo veiksmažodžio kriegen gauti. Gauti gyvenimo būdas. Žodis pergalė, jinai nurodo, kad tau yra svarbu įgyti galę arba pergalėti tavo pasiektą įgalumo būvį. Tu turi žengti toliau, anapus sukauptos savo galios. Gal iš tikrųjų reikėtų kalbėti, kad jis ne tiek tas, kuris vejasi priešą, bet tas, kuris vaiko prieš. Tai tas pavadinimas vyčio, jis reiktų suprasti, kad gal ne visiškai tikslus arba iš keturi gerokai platesnė prasme.
galbūt verta giliau pasižiūrėti į save, o galbūt verta atrasti savyje tą galę būti tuo šviesos riteriu. Pažiūrėkite, kai vaikas pažįsta pasaulį. Jis eina, randa kažkokį tai gidaiktą, nematytą, jis jį apžiūrinėja, čiupinėja, uosto, klauso, skanauja, visomis savo penkiomis jūsims ištyrinėja ir klausia, kas čia? Kas čia? Jeigu jam niekas, jam pasako na pavadinimą ir tas pavadinimas įsirašo kartu su visa informacija apie tą daiktą ir tas pavadinimas, vardas tampa to daikto neatskiriama dalimi savybė. Turime nuostabią kalbą, bet tik tai apmaudu, kad ji po truputį išsigimsta jau ir per radiją, ir per televiziją girdim, kad katė numirė, katė pagimdė kačiukus, neatsivedė, nenugaišo, bet numirė, katė valgo, ne katė ėda, nemaitinasi, bet valgo, numiršta, gimdo. Ar žinot, kas buvo vardininkai? Varduotojai. Varduotojas pavardys, vardus ir rožiai pranyks. Dabar mes vadinam užkalbėtojai, kalbėtojai, bet jie vardindavo vardais, jie keisdavo vardus ir keisdavosi reiškinys. Todėl, kad vardas buvo kas? Buvo vienasi daikto savybė. Tai va toks buvo senovinis mąstymas. Tauta formuojasi kurdama kalbą, o kalba ima formuoti tam tikrą pasaulio suvokimą ir matymą. Pagrindinis dalykas, kas skiria žmogų nuo gyvulio. Žydų rabinai taip ir sako, kad žmogus yra gyvulys kalbantis. Kaip kalba mums sako akiratis. Akiratis. Visa, kas yra mūsų akių rate. Ir mes nejaučiame to, bet taip yra. Kalba mums uždeda tam tikrą matymų, regėjimų, tarsi akinius savotiškus. Kalba yra, kai matote, yra skirta pasaulio gyvūrimui. Kaip tu pavadini, taip tavo pasaulis toks ir plečiasi. Taip jis ir tampa. Ir va, tas kalbos keitimas, tai yra, na kaip, tai yra pati galingiausia kūrybo perkūrimo manipuliavimo priemonė. Kalba mūsų išgyvena būtent globaliosios kultūros spaudimą didžiulį, kai į kalbą plūstelėjo ne tai, kad kažkokios tautos anglicizmai. Baisiausias dalykas, kas įvyko dėl interneto, dėl žiniasklaidos, tai techninių kalbų projektų ir specialių mokslo kalbų įsiveržimas į lietuvių kalbą. Aš skaitau. Oi, galvoju, nu va, ką reiškia neturėti filologinio išsilavinimo, neturėti tų humanitarinių pagrindų. Nu, nieko aš nesuprantu. Ir pasimu žodyną, nu, galvoju, paimsiu ir išsiversiu. Čia aš turiu omeny ne užsieninį, čia lietuviškas tekstas, bet tikrai labai įdomių ir gerbtinų žmonių. Ir tuos žodžius išsiverčiu į lietuvių kalbą, nu, lietuviškai. Ir iš tikrųjų, nieko tenais tame tekste nėra tokio, kaip parašai į lietuviškai. Jis toks labai paprastas, labai paprastas. Pavyzdžiui, klausiu, lazda, iš ko padaryta lazda jums? Ar galit kas nors atsakyti, va štai laikau lazdą rankose. Ažolas, liepa, uosis, visokių svarstymų. Bet sakau, žodžio klausykite. Būna ilga tyla, kol galų gale vienas išgirsta žodį lazdynas.
O kai sakau galvoti, jūs tikriausiai žinote, kurią vietą. Taip, o angliškai tai nelabai aišku, ne, kurią vietą, nes žodžiai kiti neturi šaknų. Laikas, kai lietuvių kalba nedalyvavo valstybiniuose raštuose, kai mes turėjom jau kitą kalbą, senąją slavų kalbą. Galiausiai nebekalbėjo aukštuomenį ir lietuvių kalba liko at, tarsi žemesniajame valstiečių žemdirbių sluoksnio kalba. Tai be abejo mūsų savasčiai, mūsų tapatybei tai yra žaizda, kuri neužgyjo. Liublionijoje mes žinom, kad mūsų didžiūnai labai griežtai, labai skausmingai gynė Lietuvos interesus ir niekaip negalėjo sutikti su Lenkų siūlomu tekstu. Tai, bet jie kalbėjo Liublino unijoje lenkiškai. Visi tarpusavį kalbėjo lenkiškai. Jau buvo mada atsiskirti nuo liaudės, jau liaudės buvo kažkas žemesnio. Mes lenkėjome, mes perėmėm aukštesnės kultūros, ilgiau europeizacijos procese buvusios tautos, tam tikrą intelektualinį dvasinės kultūros tą matmenį. Tai buvo mūsų kaina sumokėjimas už tai, kad mes mokėmės būti europiečiais. Gyvenant Lietuvoje, tu savaime esi europietis. Ir tas europietiškumas nėra suvokiamas. Mes dažnai nesuvokiame, kol mes čia esame. Tam, kad suprasti, kas tu esi, visados reikia matyti kitą. Bet tas ieškojimas kitoniškumo arba savitumo, jis yra būdingas visam pasauliui. Kai sykį Jungtinės Amerikos valstijose šitą patyriau ir ten buvo pasakyta, kad jeigu anksčiau žmonės, kurie atvažiuodavo į Ameriką, norėdavo kuo greičiau su amerikonėti, tai dabar yra priešinga tendencija. Yra noras išsaugoti tą savo skirtingumą. Todėl, kad tu įdomus kitam tuo savo savitumu. Mums reikėtų kūrybiškai žiūrėti į istoriją ir klausti savęs, ką konkretus istorijos etapas gali mums apie mus pačius pasakyti, mums patiems padėti. Gediminas, jo senelis Vytauto, labai išgyveno etninės lietuvių tautos būti, jos buvimo pasaulyje, prasme ir likimą, ir jisai dėjo didžiulės pastangas, kad krikščionybė eitų paraleliai su mūsų prigimtinė kultūra, prigimtinė religija. Lietuvių religija yra natūrali arba prigimtinė, įgimė kartu su tauta. Tada religija tampa pačiu pagrindiniu bruožu, kuris apibrėžia tautos mentalitetą. Ne kalba, bet religija turi būti prigimtinė, o krikščionybė yra atneštinė. Jeigu krikščionybę galima lyginti su anglų kalba, tai mūsų senasis tikėjimas lygintinas su lietuvių kalba. Ir galima būti vienu metu ir lietuviu, ir mokančiu anglų kalbą. Tai neprieštarauja vienas kitam. Mes esame toje religijoje kaip lietuviai, išgyvename ją kaip lietuviai, atnešam savasis, formuojam tam tikras būdingas mums pamaldumo praktikas, išgyvenam religiją kaip, sakykime, drąsiai pasakysiu, indoeuropiečių protautė. Tai yra labai gražu, tai yra mūsų turtas.
religija taip pat turi būti tautinė. Jeigu mes kalbam tautinė kalba, tautinė kultūra, tautinė politika, tai tautinė religija. Kokia religija yra tautinė? Ar krikščionybė yra tautinė religija? Tik tą dalimi, kurią jinai įsisavino per tautinę kultūrą, čia vietinę rastą, mūsų senąjį paveldą. Galvotume apie lietuvių prigimtinę kultūrą, tada dažnoma neapeisime tų dalykų, kurie yra mūsų senasis, sakysime, tikėjimas iki krikščioniškas. Taip, kaip jo neapėjo Vydūnas, neapėjo Daukantas, neapėjo Vincas Krėvė ir neapėjo ne vienas didysis lietuvių rašytojas ar mąstytojas. Ko gero, bet kokia tauta, jinai turi savo kažkokį dvasinę globą, kurią jinai ir išreiškia kažkokią savo religiją. Ir turbūt visos tos tautos, kurios turi savo nacionalinę religiją, jos yra labai stiprios. Iš tikrųjų, protestantizmas ir prasidėjo nuo to, kad globalią katalikų religiją nuspręsta sutautinti. Ir tai yra vienas iš aiškumo praiškų to protestantizmo. Ir taip susikūrė nacionalinė anglų religija, protestantiška, vokiečių protestantiška religija. Ir aišku, tai turėjo tam tikros lemiamos įtakos. Mūsų krikščionybė yra mūsų krikščionybė, kad joje yra tai, kas mums yra prigimta, ir ypač ta tokia vadinamoji mūsų žemdirbiškoji, valstietiškoji krikščionybė, apie ką beje labai įtaigiai yra kalbėjęs Marcelijus Martinaitis. Mitologija, sakysim, Dundulienė yra ten daug parašiusi, bet ji viską rinko iš baudžiauninkų sąmonės ir jinai darė išvadas remdamasi baudžiauninkų sąmonę. Ji nepasikėlė į aukštesnį lygmenį, kad už to primityvo, už tos pagonybės elementų slypi visai kitas kosmosas, visai kiti pradmenys. Aišku, lengviau tose šalyse, kuriuose aristokratija nebuvo naikinama, kuriai nebuvo atimtas tuos statusas, iš tikrųjų, tos šalis, kurių didikai turi savo gyvybės medžių, genealogijos medžius, tai yra vis tiek labai stipru ir nežiūrint to, kad buržuazinės revoliucijos įvyko, bet aristokratų luomas tose šalyse išsaugotas, o aristokratai ypatingai puoselėjo valstybinį tą tapatumą.
pas mus yra kalbama daug apie patriotizmą. Aš asmeniškai šito žodžio nemėgstu. Todėl, kad man atrodo, kad jeigu tu sakai, aš esu Lietuvos patriotas, tai dar toli gražu nereiškia, kad tu iš tikrųjų tokiu esi. Niekad save nelaikiau Amerikos patriotu, bet dėl to mano, nu, dėl tėvų ir dėl to laikotarpio, kuriame aš užaugau, aš vis tiek kažkaip buvau ir būnu toks, nu, Lietuvos patriotas, net jeigu aš ten užsieniai užaugau. Dėl ko žmogus turi emigruoti, sakysime? Ta emigracija, ta didžioji mūsų emigracijos banga baigiantis karui, ji išėjo iš Lietuvos, išsineždami Lietuvą kaip savo skausmą. Yra tas skaudumas žmogaus atplėšto, yra ypatingai stipri būsena. Teko susipažinti čia su nemažai tokių, kur, nu, vis tiek žiūri į ūsienį, nori kažkur išvažiuoti, bet turi, tą Lietuvą jiems yra arti prie širdies ir čia labai natūralu. Aš manau, kad tėvynė yra vis tiek svarbi dalis visų identitetų. Todėl didžioji dalis tų žmonių turėjo gyventi su šituo skausmu ir nebuvo kitos išeities slopinti tą skausmą, kaip nuolat gaivinti tai, kas sudarė to skausmo turinį. Labai dažnai tautiniai savitumai yra sumaišami su aukštesniu arba žemesniu žmogaus moraliniu lygiu. Na, ir sako, kažkas apsivagė, visi lietuviai vagys. Tai yra žmogaus tik moralinis lygis. Bet ir tas vagis yra iš lietuviško mentaliteto. Mūsų dabartinė migracija, kurie yra paprasčiausiai tik ekonominė, ir ji neturi šito skausmo taško. Kokia Lietuva, kas tas mano lietuviškumas, kas ta mano tapatybė, jeigu jinai po 50 metų šis mūsų fiziškai neliks. Todėl tos laisvosios emigracijos, kaip aš galvoju, tai padėtis yra, nu, be iliuzijų. Trečia karta, dabar dar žmogus stengiasi kažkaip gaivinti. Trečia karta nekalbės, trečia karta perės į kitą. Į kitą tapatybę, nors galima galvot, kad vienas kitas žmogus išliks, bent prisimins, aš esu lietuvių kilmės. Tai daugiau daugiausia, ko galima tikėti. Ir dabar turim tokią situaciją, kad Trakuose, būtent Trakuose, yra pagrindinis karaimų dvasinis centras. Ir tik Lietuvoje yra išlikusi karaimų kalba, gyva, dar vartojama. Į senovės lietuviai vaikams daug pamokslų taisyklių nesakydavo, tačiau vieną perspėjimą kartojo dažnai, nuolat atsimink save. Prisimink save ne kaip kūną, ne kaip aš, o prisimink, kad esi dieviškos kilmės ir tik tada veik. Should be a...
Man atrodo, kad reikia imtis veiksmų, kurie savaime tą patriotizmą žugdytų, bet nebūtų tik deklaracija. Žinoma, šiandien tai yra žymiai sunkiau padaryti negu tarpukariu. Bet tarpukariu buvo labai daug jėgų nukreipta būtent tokiam auklėjimui. Kokios buvo, reiškia, tos Smetonos kaip prezidento kalbos? Tai buvo, jis taip pat jas rašė, tai buvo aukščiausio lygio kalbos, kurios beldė, reiškia, Lietuvos žmonių širdis. Tarpukario epochos, žinoma, kad mums reikia šitos epochos tam, kad ji teiktų mums, nu, tam tikrą atsparą, suvokiant, kad per 20 metų daug sudėtingesnėm sąlygom buvo padaryta kartais daug daugiau, negu mes padarėm per 25 metus. Šio laikinį Lietuvos valdovai tikrai galėtų žymiai geriau pasistengti kalbėti ne buhalterinės ir biurokratinės kalbas, o tokias, kurios tikrai kurtų tą tapatybę, vienytų iš tikrųjų tam tikriem ne tik tai politiniam tikslam, bet ir humaniškiam kultūriniam tikslam. Dabar visa politika perimta to visuomeninio politinio elito, kurie iš tikrųjų valstybę ir valstybės valdymą pavertė savo reikalų tvarkymu. Deja, aš šiandien matau ir stančio būvio sklaidą. Ar yra koks nors rašytojas, kuris galėtų ką nors Lietuvai pasakyti ir tai būtų atsižvelgta? Ar yra kokia nors meno kūrėjų organizacija, kuri ką nors pareikštų ir tai kažkaip tai būtų susimastyta? Aš manau, kad yra susidariusi iš tikrųjų dabar, na, kaip čia pasakyti, tokia kraštutinė padėtis, arba. Verslininkai ir politikai nebedaudoja tautos sąvokos, sakysim, kreipiasi Lietuvos žmonės. Tuo pačiu tada provokuoja ir mūsų elgsena su politiniam struktūrum. Jeigu mes laikome tik tai Lietuvos žmonės, kitaip tariant, fiziologinės būtybės judančios aptvarį, kuris vadinasi valstybė, tai ir mes keiksnuojam savo valdžią. Tauta, kuri neturi nei tautinės bažnyčios, nei intelektualinio elito, kurio kalbos gali padėti vairuoti, kaip sakant, tie dvasiniai vadai, jie yra labai migloti, nepakankamai aiškus ir tas miglotumas sudaro tokia, reiškia, miglota ir Lietuvos žygiavimą į priekį. Jeigu aš nežinau, kas esu, aš negaliu rinktis, kas man tinka, kas man netinka. Jeigu aš renkuosi, kas man tinka, aš save auginu. Jeigu aš renkuosi, kas man netinka, aš save greunu. Tą patį galima pasakyti apie tautą. Gero raugo seni inteligentai, gero raugo sena šviesuomenė, kiek jos bebūtų mažai, visada turi būti palaikoma. Jeigu Lietuvoje iš tikrųjų atsitiks taip blogiausias tas scenarijus, kad niekas tas raugas nebeleis prisikelti ir jo neišliks, tai yra dar galimybė mums emigruoti į Latviją ir būti Latvijos nacionalistais.